Aš esu Pavel Kaminski. Gyvenu ir vedu jogos užsiemimus Tavropolyje, tai Rusijos pietus, jeigu kažkas nežino. Specialietą važiavau pavesti seminarą, sudalyvauti jame ir šiandieną mes pakalbėsime apie valomasias technikas, kurios prieinamos pradinėse etapuose, nes kai kurios yra iš tiesų sudėtingos ir žmogui, kuris tik pradeda užsiminėti jogą, nesuprantamos ir galbūt tos technikos iš tiesų bus neprieinamos. Žmogus, kuris gyvena sociume ir atlieka kažkokias socialinės pareigas, tuo labiau tas, kuris pragyveno jau daug metų, kaip minimum 20, taip, kažkas ir 30, ir 50 metų, ir pradeda praktikuoti, jo sąmonė yra labai stipriai užfiksuota kažkokiamis koncepcijomis, kažkokiamis idėjomis kurios seka žmogų. Kad šiek tiek atpalaiduoti jas, šiek tiek išvalyti protą būtent nuo šių koncepcijų, rekomenduoja naudoti jogos technikas, įprastai šatkarmas. Pirmoji iš tokių lengvų technikų, kuri prieinama bet kokiam žmogui, tai koncentracija į objektą. Galbūt jūs girdėjote trataką. Kai žmogus koncentruojasi į kažkokį objektą, dažniausiai tai žvakė, ugnis, mes statome ją maždaug metras prieš mus, akių lygyje ir gaunasi, žmogus bando sustabdyti minčių srautą, koncentruodamasis būtent į ugnį. Nes turbūt jūs visi vaikystėje mėgote būti prie laužo, taip, kas užsiminėjo tuo, visuomet malonu pasidėti prie laužo ir kažkaip atsiranda ramybė. Ir ši technika, ji sustabdo mintis, sustabdo tas tendencijas, kurios judina žmogų. Gaunasi taip, kad jūs raminate savo protą. Pavyzdžiui, pas jūs buvo kažkokia sunki diena darbe. Nervai. Kažkokios sunkios situacijos su kitais žmonėmis ir jums gali būti taip, kad nebus jėgų tiesiog nueiti į salę užsiminėti arba priversti save namuose kažką padaryti. Koncentracijos technika į žvakę, ji kaip tik jums bus prieinama. Jūs tiesiog turite atsisėsti, tvarkingai uždėkti žvakę ir pasėdėti. Kame jos esmė? Jūs tengiatės nemirksėti ir žiūrite į ugnį, po kurio laiko jums norėsis pamirksėti, nes akise atsiras dirglumas. Kaip tai pašalinama? Tai pašalinama dėka to, kad jūs atjungiate kontrolę, kad man skauda, man nemalonu, taip. Žodžiu, tos jūs mus, kurie verčia mus mirksėti. Pabandykite tai padaryti. Mes savo jogos klubuose tai visuomet praktikuojame. Darome stovus, kad galima būtų akių lygyje pastatyti žuvakę ir nežiūrėti į grindys. Sodiname žmonių grupės po 3-5 žmonės ir po šavasanos tai papildoma technika. Tai yra viena sąmonė. Ir aš tiesiog mačiau, koks skirtumas tarp tokios treniruotės ir kai žmogus dar papildomai 15-10 užsiminė atrataką. Atliekama jį iki tol, kol pradeda lietis ašaros. Jūs jaučiate, kad ašaros jau teka, to pirminėme etape pakanka. Kitas etapas, kai jūs užmerkėte akis po ašarų ir bandote palikti tą ugnies atspindį. Taškė tarp ant akių. Tai taip pat gera treniruoti. Jau čia jūs treniruojate savo meditatyvinės savybės. Iš principo jūs galite iš karto užsiminėti jogą iš esmės. Koncentruotis kažkokias lengvas meditacijas įvedinėti į savo gyvenimą. Nes yra žmonės, kurie po penkis metus užsiminė asmenomis, tačiau pas juos nėra tokių patirčių. Jie niekada nedarė šių technikų, nes mokytoj jiems apie tai nepasakojo arba dėl kažkokių kitų priežasčių. Jeigu jūs kompleksiškai reisite, kaip jau šiandieną nekartą sakė mokytojai, štai tobulėjimas jogoje ir tų tikslų pasiekimas, kuriuos šiandieną savo iškėlėte, jie greičiau vyks. Sutrataka viskas aišku taip? Jeigu pas jūs kyla klausimai, prašau, klauskite, rašykite, nesikuglinkite. Pas mus yra mikrofonas. Kita technika, kuri dažniausiai taikoma rytais, tai kapalabhati. Riepavimas. Kame šio kvepavimo esmė? Įprastai ta, gyvenime mes darome impulsom, taip. Mes impulsų duodame signalą įkvėpimui ir pas mus vyksta pilvo įsitempimas. Mes tengiamės pilvą, atverti krūtinę, pakelti pečius taip ir su iškvėpimu visą tai nuleisti, suspausti. Čia vyksta atvirkščiai. Mes impulsus duodame suspaudimui, staigius ir trumpus, sutraukiant pilvo raumenis ir įkvėpimas vyksta natūraliai. Dėka to, kad jūs tiesiog atsipalaiduojate. Galite dabar atsisėsti ir pabandyti tai atlikti. Ištiesinti nugarą, atpalaiduoti pečius, nes daugelis jau pavargo. Štai kaip tik tapti žvaliais, kaip tik būtų visai neblogai. Primerkti akis ir pabandyti atlikti staigius ir trumpus iškvėpimus per nosį. Stenkite dirbti tik pilvu, kad krūtinės ląstą nedirbtų šiame etape. Pradiniuose etapuose leidžiama atlikti iki 30 tokių ciklų ir daryti po keletą prieimų. Kuo naudinga ši metodika? Tuo, kad kai jūs prabūnate ryte, pas jūs pasilieka mentalinės šiukšlės, pomiego, kažkokios prisiminimų, nuotraukos, sapnų, kuriuos jūs matėte ir gali būti netgi emocijos, kas susidurdavote prabūnti, o pas jį pomiego kažkokios emocijos pasilieka. Dažnai tai būna, kad sėsti ir pradėti praktikuoti jogą, pavyzdžiui, jeigu jūs jau užsiminėjate, nėra galimybės, nes jūsų mintis kažkur skraido. Štai šį techniką padės jums, grubiai tariant, grįžti į save. Kaip jūs valote dantis, plaunate veidą, tuomet jūs pradedate daryti kapalabhatį. Labai paprasta technika, kuri prieinama kiekvienam. Jeigu jūs dar pridedinėsite kitą techniką, Nusės plovimą. Kaip tik jos kartu veikia poroje, galima pasakyti. Pavyzdžiui, aš jogoje, kai pradėjau užsiminėti, pas mane nebuvo problemų su kvepavimu. Ir nusėriklės praplovimas sudytų vandeniu. Manetai aplenkė. Tiksliau aš ją dariau armijoje. Armijoje, jeigu serga gaimuritas, pas visus viena ir ta pati lyga iš principo. Ir mus išmokino gydyti save šaltų vandenių. Nes visos tabletės jau būdavo tik nuo kosuliu. Todėl aš išsigyriu jį tiesiog šaltų vandenių. Dariau įtraukiant vandenį ir išleidžiant. Pakankamai sunkus ir stiprus būdas, bet jis buvo efektyvus. Todėl jeigu jūs naudosite šias technikas kaip prytinio tualeto pratesimą, tai teigiamai atsilieps jūsų savijūtai ir jūsų sąmoniai. Todėl, kad tos gleivės kurios yra mūsų kūnė, jos žinoma daro poveikį žmogaus sąmoniai. Norime tai pripažinti ar ne, galite eksperimentuoti. Eksperimentuose žmogus pradeda eiti jogos keliu, ateina į seminarų, žiūri paskaitas, dar kažką ir jam sako, yra jam anijama. Štai taisyklės, yra asenos. Taip, yra kas dar šatkarmos. Yra kažkokios koncepcijos. Na, Kažkokie blokai, askezės, reinkarnacija, karma. Štai sebi žmonės, kurie bando įdėkti tai į gyvenimą. Mačiau du tipus pagrindę, jeigu tai brūbiai išskirstyti. Tie, kurie bando save į tas koncepcijas, į tas taisyklės įgrūsti, ir tie, pas kuriuos jos eina iš vidaus. Tai labai didelis skirtumas. Jeigu jūsų noras nekenkti gyvoms būtybėms iš tiesų eina iš vidaus, tai tuomet jokios problemos nebus. Vieną kartą mergina jogos stovykloje praėjusiais metais atvažiavo pas mus iš Sankt Peterburgo į Stavropolį ir bendravome, man sako Pavilai, na kaip taip, aš kai gyvenu stengdamasi pritaikyti jam, ne jam gyvenime, aš kenčiu, man skauda, man blogai buvo, nes jį kaip tik ir bandė kažkokiu būdu sužinojusi tuos dalykus. Uždėti tiesiog juos savo. Žinoma, taip sunku. Todėl visi mokytojai ir rekomenduoja kaip tik kompleksiškai prieiti prie jogos, kad mes su skirtingomis metodikomis pradėtume save subuoti tą savo žiaurų santykių su pasauliu. Tie kartu buvo, kad ateina žmonės amžyje pas mane. Ypač amžyje tiesiog daug saugusių žmonių pas mane užsiminė. Aš niekada negalėsiu to padaryti, aš negaliu šitos sąsanos padaryti, tiesiog negaliu. Tačiau po keletą metų jiems pavyksta, jeigu jiems užtenka dvasios jėgos. Keletą metų užsilaikyti jogoje. Jūs visi jaunieji, jums bus lengviau tai padaryti. Tačiau, kai žmogui virš penkiasdešimt, jau saugus iš tiesų žmogus, jam sunku tai padaryti. Ir jums jauniems taip pat. Merginoms. Pavyzdžiui, sunku atlikti kažką ant rankų, bakasanas, kažkokius kitus pratimus. Balansus yra baime, kurią reikia įveikti. Žodžiu, su šitą techniką, manau, visiems aišku, taip? Gerai. Yra dar viena technika, kurios neįtraukia iš atkarmas, tačiau kuri prieinama visiems. Yra tokia problema kaip tinginystė. Kas buvote susidūrę su tinginystė? Pasakykite, prašau, kaip gydyti tinginystę? Nes juk tai, jeigu yra, ji yra, ją ja sunku pašalinti. O jeigu jos nėra, dėl valios jėgos, kokie būdai? <gulia> Pasiduoti taip pat geras variantas, bet nemanau, kad bus rezultatas. Pas mus Tavropolija, mūsų mieste, daug šaltų šaltinių. Ir mes su bičiuliais jau atidirbame tokią metodiką, kaip aš žmogų atsiranda tą tinginystę, mes jį siunčiame maudytis, padaryti apsiplavimą. Įsivaizduokite baseinas, ten keturi laipsniai, grubiai tariant, kalnų upelis ir jis neria. Greitai žinoma iš šoka. Ir jeigu eiti kartą per tam, savaitę, svesimu, kartą per mėnesį, lirą, na, kartą per savaitę, tuomet atinginystė išeina. Kodėl jį išeina? Daugelis jau kėlė rankas, mėnesi, daugiau metų užsiminė. Teoriškai jūs galite žinoti, kodėl tai vyksta. Taip. Yra toks suvokimas, kaip gūnos tingumas būdingas tamagūnai, tama, tamagūna. Tama, tama. Ir kad pervesti žmogų į kitą laiptą, į radžas, į kažkokį veiksmą, reikia kažką padaryti. Ir vienas iš veiksmų, žinoma, apsiplovimas. Nežinau, ar čia yra, ar ne, bet visada galima rasti išeimą. Pavyzdžiui, šaltas dušas arba visus dušas, nebūtinai šaltas. Štai tinginystė palaipsniui išeidinės iš jūsų gyvenimo ir pas jūs bus daugiau susidomėjimo dirbti, pilnavertiškai kažką daryti, studijuoti šį pasaulį. Nes jeigu jūs tiesiog šiandieną nuėjau į jogą, mane treneris pagainiojo, grįžau, tai iš ryto pas jūs bus vėl nedidelis atkritimas ir jūs taip ilgai prieidinėsite. Prie ko vedu? Jeigu kūrybiškai prieisite prie savo gyvenimo bendrai, prie jūsų praktikos, prie jūsų kažkokių tikslų, kurių siekite dabar, tai jie natūraliai gerokai greičiau ateis ir galbūt su mažesnėmis pastangomis. Nei kad jeigu žmogus atlieka mechaniškai rekomendacijas, kurios parašytos, pavyzdžiui, Hatha jogo pradipikoje. Aš daug kartų mačiau žmonės, kurie būtent dėl kažkokių priežasčių negali to daryti. Ir man jie yra toks polinkis, tačiau aš visada stengiuosi dirbti su juo. Naturaliai taip, čia viskas susiję. Štai šiandieną jau minėjau apie mytybą. Galiu dar kartą priminti jums. Vam, kad kita iš no, tokių technikų, palomųjų, technik, bus susilaikimas. Nuo maisto, maisto, kaip sakoma. No, hodė, Kas čia vyksta mano požiūriu? Žmogus ant tiek prisirišęs prie kažkokio raciono, kažkokios chemos, kurioje jis gyvena. Pavyzdžiui, šeidėjai mūsų, šeidėjai mūsų mokino valgyti tris kartus polo, per dieną ir da, dar per popietę. Taip, arba dar kažką. Paskui mes pradėjome užsiminėti jogą, mes ten du kartus sumaitinamės. Taip, tačiau sąmonė sudaryta taip, kad jeigu mes ją mokinsime, štai žiūrė galima ir nepavalgyti vieną. Ir viskas gerai. Čia svarbiausia į kitą kraštutinumą nenuėti. Kai žmonės po 20 dienų, 40 dienų badauja ir iš principo paskui valgo 40 dienų. Galime ir 120. Tai per savo pavyzdį mačiau, kaip žmonės. Per vadavimą bando pasiekti to, ką reikia pasiekti su jogos praktikų pagalba. Kas vyksta? Jūs vadaujate, vyksta valymas, iš pradžių jums nelabai gerai, o paskui pas jūs toks lengvumas atsiranda. Štai tas lengvumas, jis, kas sužino iš tų, kas praktikuoja įvairias vadavimo sistemas, tas lengvumas. Jan to pasėda, jis užsikabina, užgrėbė tuos savo rezultatus, daug kartų bendravus su žmonėmis, na jūs badaujate po 40 dienų pagal kažkokią sistemą. Jūs juk suprantate, kad galima tai pasiekti su jogos pagalba, bet mes vis tiek tai darysime ir tie atkatai, atkritimai vis tiek vyksta. Štai pas mus, kaip pavyzdžiui, jogos studija ir ten įvairių daug jogos mokytojų. Iš įvairių mokyklų mes atstovaujame AU oh, mokykla, dar AYENGARO mokykla yra, yra dar kažkas, mes bendravome su jais, tačiau jie mėgsta tai daryti, nes jie jaučia tą pakilimą. Padarykite pranajamą, pas jūs bus pakilimas. Tačiau, kai žmogus jau pasėdo ant to, labai sunku atitraukti nuo to. Nes badavimas tai kaip gydimas gali būti toks. Arba dar kažkas. Kai jūs vieną dieną badaujate, o ne tiesiog taip paprastai. O pavyzdžiui, šiandien jūs atėjote ir pas daugelį kai tik kas kezė tame, kad oboliukas čia, dar kažkas. Gaunasi, kad jūs atsisakote nuo maisto, nuo to, prie kurio jūs pripratote. Plius pas jūs vyksta dvasinis tobulėjimas kažkoks. Jūs sužinote įvairius dalykus, net jeigu jūs viską žinote, ką šiandieną jums pasakos, bendraujant su bendraminčiais. Tai tiesiog įkvėpia. Nuo pirmadienio pas visus prasidės aktyvus veiksmai jogoje. Tame, kad jeigu jūs visą laiką tai darysite ir išmoksite patys, be kitų pagalbos, kartą per mėnesį pradėsite paskirti vieną dieną evoliucijai. Dvasinė literatūra. Kažkokios metodikos, atidėti darbus, reikalus. Tai labai sunku iš tiesų, jeigu jūs užimtas žmogus, pas jūs biznis arba dar kažkas, tiesiog ta energija jums neduoda nusiraminti, jūs visada reikalose. Jeigu jūs leisite savo dieną, kartą per mėnesį, paskui du kartus atidirbti savo kažkokią sistemą, atsisakyti nuo maisto, Ir paskirti laiką dvasiniams reikalams. Tai ir bus taip pat valomoji metodika, kuri jūs tobulins praktikoje. Kartu su tuo taip pat eina šiandieną Anton kalbėjo Žarnyno valymas, Šanką Brakšalaną, visų mylimą. Dabar palieskime šiek tiek šią temą. Su kuo jis susijusi? Su tuo, kad pa žmogui yra labai daug streso gyvenime. Ir jeigu pas jūs iš tiesų buvo stresai gyvenime kažkada, jūs galite atsigulti ant grindų ir pažnaibėti pilvą. Daugelis atras ten tiesiog kažkokius suterštėjimus, vietas, kur kieta, kietos dalys. Yra nuomonė, kad dėl streso pas mus susispaudžia raumenis, susispaudžia vidiniai organai ir ten, žodžiu, ne taip, kaip turi būti. Būtent tie stresai ir fizinėme lygyje daro mums įtaką. Su Šanką Prakšalanos pagalba mes galime atsikratyti to. Man iš karto nepavyko padaryti šios technikos. Tai paprastai. Pas mane pirmą buvo badavimai, o paskui Šanką Prakšalanos. Pas kažką atvirkščiai. Sakykite, prašau, kodėl nepavyksta padaryti Šanką Prakšalanos jau trečią kartą? Žiūrėkite, galbūt pas jūs kaip tik vyksta kažkoks vidinis stresas, kurio nesuvokėte šiame gyvenime. Aš negaliu pasakyti konkrečiai, kas jumis yra tai, tačiau tai būna. Galbūt jums tiesiog reikia iš kitos pusės pradėti judėti, nebūtinai pramušinėti sieną. Galbūt jūs nepaisote kažkokių nurodymų, kurie ten yra. Vikar Jogos mokyklos trijose tomuose, jie ten parduodami, galite pažiūrėti, yra geras aprašymas, kaip atlikti Šanką Prakšalaną. Ten vienas iš aprašymų - ant nakties nevalgyti. Taip. Vienas mano draugas atėjo ir sako, kažko nesigavo Šanką Prakšalaną. Vakar bandžiau pirmą kartą daryti. Mes taip, na taip, o kas tokie? Jis iš karto neatsakė, o paskui... Navat, piragaičių privalgiau prieš naktį. Aš jį pažiūrėjau. Na taip, reikia viską palaipsniui. Iš pradžių pašalinti piragaičius iš gyvenimo, dabar ne apie piragaičius, o bendrai apie viską, o tuomet prieiti. Galbūt jums gamtoje reikia pagyventi daugiau, naimti stresą, labai gerai padeda. Kaip pas jūs būtent technologinis pasaulis jūs paliekate, jeigu yra galimybė kuriam laikui, gali padėti. Žodžiu, jūs įmate vandenį, kas nežinote, į vieną litrą vandens dedamas įprastas šaukštas druskos. Pageidautinė, kad jį būtų išvalyta. Išgerėte stiklinę, darote tam tikrą pratimų kompleksą, vėl išgerėte stiklinę, kitą pratimų kompleksą ir taip 3-4 kartus, kol pas jūs neatsiras. Noras tai išvesti natūraliu būdu. Technika labai teigiama tame, kad galite pajusti lengvumą, kuris būna po fizinio išsivalimo. Juk ta patogeninė mikroflora, kuri formavosi metais, ji reiškia savo teisės į gyvenimą. Kai jūs atsikratote jos. Tai jūs su sveiku ir sąmoningu gyvenimo būdu formuojate gerokai geresnį mikroflorą. Ir tuomet lavinas lankstumas dar kažkas. Buvo toks atvejis eksperimentai, kai žmogus atsisakė, pavyzdžiui, nuo tešlos. O paskui po mėnesio dviejų kažkas suvalgo tokio, miltinio. Ir lankstumas iš karto dinksta. Nes tam tikros medžiagos daro įtaką mūsų būsenai. Įskaitant ir į proto lankstumą. Mes visuomet kalbame apie kažkokius fizinius pratimus. Iš esmės mums reikalingas proto lankstumas. Nes kūnas jis šiandienas sveikas, rytoj jau nelabai sveikas. O štai sąmonė, ji gali pasilikti gerokai stabilesnėje būsenoje. Nors tai taip pat pakankamai sudėtinga, sudėtinga pasiekti tai. Visada vyksta sviravimai. Dėl šankaprakšalanos dar yra klausimų? A, pratimai. Jūs galite parašyti YouTube internete Šanką Vrakšalaną, ten rasite kompleksą minutiai. Arba knygoje pažiūrėkite, tiesiog dabar atlikti nepatogubus. O visas tas asanas jūs žinote, jeigu jūs Gatha jogą užsiminėjate, tai visos tos asanas žinomos. Sakykite, o yra kažkokios kontraindikacijos? Taip, dėkoju už klausimą. Žinoma, yra kontraindikacijos. Jeigu jūs iš viso sergate kažkokiamis žarnyno lygomis, opomis, skrandžio arba dar kažkokio organo, tai jums daryti jos negalima, nes jums reikia gydytis. Taip pat neštumas. Jeigu neštumas, nerekomenduoju, kiek žinau, atlikti. Ten iš viso atskira tema. Atskiras prieimas. Neštumo metu. Todėl būkite tvarkingi tame plane, kad nepakenktumėte savo. Kai jūs ją padarysite, tai išeimas taip pat jį reikia atlikti palaipsniui. Kažkokį labai lengvą maistą vartoti, kad jis būtų lengvas, švelniai pasidengiantis. Ramus. Ir kažkur šiai technikai pageidautina paskirti pusę dienos, kad pas jūs būtų pusę dienos laisva, nes jeigu jūs padarėte ją ketvirtą rytą, o aštuntą darbiau reikia būti, pas jūs bus problemos. Geriau palaipsniui įeiti į. į socialinį gyvenimą. Kažkur apie pietus. Aš norėjau paklausti apie tai, ką daryti po šanką prakšalanus. Aš skaičiau kažkur, kad galima tiesiog kryžius su gygy pavalgyti ir viskas. O kažkur parašyta, kad reikia kažkokias bifidobakterijas gerti, kad atstatyti mikrofloro žarnynę. Supratau. Neskaičiau apie kažkokias bifidobakterijas galiu. Savo patirtį pasakyti. Ryžius ilgai virti. Aš virdavau avižas. Jos stabdavo lipnios ir taip pat sviesto dėdi ir valgai viskas gerai. Turi būti gyvenimo būdas daugiau mažiau tinkamas jogui, kad ta mikroflora ir tos bakterijos pačios atsirastų jūsų žarnyne. Jos pas jūs, jeigu šis klausimas jums aktuolus. Todėl, kad jūsgi nežinote, ką iš tiesų gerite, nes gamintojai gali rašyti, ką tik nori jums ir ko jūs save nuodysite ar padėdinėsite savo. Klausimas atviras. Todėl negaliu rekomenduoti nieko papildomų. Dėkuoju. Dar vienas klausimas apie švarą. Pradžioj jums reikia įvaldyti šią techniką, kad jums jį gautusi. Ir palaipsniui. Įvedinėti kažkokį režimą. Pavyzdžiui, pradiniuose etapuose tai kažkur kartą per tris mėnesius keičiasi mytybos racionas pagal metus arba du kartus per metus. Tačiau dažnai nerekomenduojama, nes jūs išplaunate visas naudingas medžiagas į žernyną. Todėl gali būti problemos. Dar viena technika kuri daugeliui padeda, tai kaip tik kundžala. Kundžala, kai jūs geriate sudėtą vandenį, sudėto vandens koncentratą, o išvedate viską su pėmimo pagalba, stimuliuojant tokiu būdu save. Įprastai tai vyksta klasikiniu būdu. Kada jį padeda? Kai nekontroliuojamas maistas, kai jums labai daug nori įvalgyti, kažkokios dar priklausomybės, nedėkingi polinkiai įvairūs susiję su skrandžiu, plus turbūt širdingumas kažkoks didelis, kai žmogus labai stipriai širdingas ir jis užstringa dėmesio ant kiekvieno draugelio, kuris praskranda. Galimai ši technika taip pat padės. Fizinėme lygija, kas vyksta, skrandys jis taip pat užsikimša iš vidaus tuo cheminiu maistu, kurį vartojame. Vis tiek ir išplauti jį, kaip tik kundžala jums padės. Ar galima po šanką prakšalanus valgyti neapdarotus produktus? Ar pavyzdžiui, bleinelius? Vis tik geriau veikti taip, kaip parašyta klasikiniuose tekstuose, ypač pirmais kartais, kai jūs dar neįsitikinę pilnai savo jėgomis ir tomis reakcijomis kurios seks po vienos ar kitos technikos. Todėl pirmą įvaldykite klasikinius dalykus, kurie prašyti knygose, traktatuose, o paskui jau galite pridėti, jeigu jums taip reikia. Tačiau iš tiesų tai nesvarbu. Tiesiog išėjimas turi būti adekvatus tame, kad jūs pailsėtumėte po technikos, todėl kad jį atima daug jėgų ir žmogus jaučia nuovargį. Jeigu jis kažkur iš karto bėgs, jeigu jis kažką darys, tai pas jį bus nekontroliuojamas gyvenimas. Papadauti. Geras klausimas. Jūs turite mintyje dieną papadavote, o paskui šanką praksalaną? Ta pačia. Aš nesutikau, kad tai būtų kažkur užrašyta, bet aš taip dariau. Todėl, kad taip lengviau už tiesų. Taip, kai pas jūs žernina švarus, neužkimštas. Netgi pačiu geriausiu kitų maistu, jums lengviau tai padaryti. Nežinau, kiek tai būtent jums tiks. Nereklamuoju to dabar. Tiesiog rekomenduoju kad žernynas būtų tuščias. Tam būtina nepavalgyti ant nakties, išgerti sulčių ir viskas bus gerai. Na ką, draugai, tai buvo pagrindinės technikos, kurias šiandieną išnagrinėjome. Užbaigėme mūsų seminarą. Dar viena paskaita Olga Bedunklova prates. Om.